Sveikučiai visi, gal tiksliau būtų sakyti sveikos mergaitės. Šiandien mano rankose Venecijos taro, Eugenijaus Vinicki. Labai mėgstu šitą kortų autorių, šitą raganių. Labai stiprus, beje, jie kartu su žmona kuria, perdoda žinias ir perdoda labai vertingas žinias magijoje. Ir šiandien padarysiu tokią temą, meilės temą, kaipgi be meilės temos. Kodėl jis nerašo, kodėl jis neskambina, ar jis pamiršo, ar jis turi kitą, kurgi jis prapuolė. Pasižiūrėkime, kodėl jis prapuolė, kodėl jis jokio veiksmo į jūsų pusę neatlieka. Keturi variantai. Pirmasis variantas. Antrasis. Trečiasis. Ir ketvirtasis. Taigi, kur tas prapuolėlis, kodėl būtent, kodėl jis netlieka jokių veiksmų į jūsų pusę? Sugalvojote variantą? Taip, pirmasis. Aštuonios lazdos. Aštuoni kardai. Du pentakliai, keturi pentakliai ir lazdų karalienė. Labai įdomu. Na, aštuonios lazdos. Na, matot, kokia korta toksai, kaip kažkoks štilius bebūtų, kaip kažkoks nusiraminimas, lyg tai, žinot, ankstyvas rytas. Įsivaizduokit, kol dar mieste nėra judesio, kol dar nėra gyvybės, kol dar visi miega, jo mintis verda. Ir, žinot, sakyčiau, jo mintis yra į jūsų pusę. Bet yra kažkokių kliūčių. Jis kaip ir norėtų veikti į jūsų pusę, bet kažkoks yra pasipriešinimas. Jis turi vilčių, jis turi planų. Jis norėtų labai greitai kažkaip tais jums parašyti, kažką tai, žinot, jisai iš tikrųjų, jo mintis labai gausios. Ir jo mintis, žinot, kai būna, kai žmogus intensyviai galvoja, jo akis bėgioja. Į vieną pusę, į kitą pusę tokios, žinot, bėgiojančios akis. Tai man labai, vat, toks iškyla vaizdas, tokia vizija, kaip jis galvoja ir kaip viskas verda jo galvoje, tos mintis chaotiškos, jos tokios greitos, veja viena kita ir galų gale susipainioja tos mintis. Viena nuo kitos, tos mintis kaip ir užkerta kelią. Ir vat tarsi matot, tarsi kojos užrakintos,
tarsi negali pajudėti, tarsi kažkoks, kažkokia kliūtis yra. Kažkas vat jį stabdo. Yra kliūtis, yra kas neleidžia jam judėti. Ir žinot, ką galiu pasakyti, jisai turi rinktis iš dviejų variantų. Jis turi laviruoti tarp dviejų variantų. Jis turi atrasti sprendimą. Jis turi pats suprasti, ko jam reikia ir ko, kas jam bus geriau. Ir ta kliūtis ir yra, tarsi jis atsidūręs tarp dviejų ugnių. Ir jis rezga planus kažkokius. Jis rezga planus ir jis nori rasti išeitį. Mergaitės, ar nebus taip, kad jis yra vedęs? Ar nebus taip, kad jisai kažkur galbūt, galbūt nebūtinai vedęs gali būt? Galbūt kažkoks yra jo gyvenimo netgi projektas, kuris neleidžia jam šiuo metu veikti į jūsų pusę. Gali būt paprasčiausiai, na, kaip pavyzdys. Žmogus, tarkim, tarnauja kariuomeniai, ar ne? Ir dabar yra, pavyzdžiui, išsiųstas į kokią tai misiją. Jis toli, jis dirba, jis neturi galimybių, jis neturi laiko, bet jo mintis nuolat apie jūs. Aišku, galimas vienas iš variantų, kad jis yra vedęs, bet jis negali prarasti ir anos šeimos, bet nenori prarasti ir jūsų. Ir jeigu tik žengs žingsnį ne ten, jis nukris nuo to lyno. Mato čia kaip juokdarys, ar klounas, ar cirko artistas eina per lyną. Ir tarsi jūs iš vienos pusės, o ta kita iš kitos pusės. Ir jis mėgina žongliruoti. Ir jeigu tik neteisingai kryptels, jis nukris. Vat jis to ir bijo. Jis bijo iškrypti iš kelio, kad neprarastų tai, ko turi, kad nebūtų skausminga jam. Ir dėl to jis delsia jums su pasiūlymais. Bet, kaip sakiau, jo galvoje verda tie pasiūlymai. O jūs jį, mergaitės, be galo traukiat. Be galo traukiat. Matot, jūs esat lazdų karalienė, ta gundanti, patraukli, be galo graži moteris. Netgi su laukinė kate jinai čia pavaizduota. Tai tarsi perduodamas tas laukinės katės grakštumas jums. Tas visas nepriklausomumas, tas jūsų savarankiškumas ir tuo pačiu pagarbus išdidumas sau. Jis jūs gerbė, jis jūs mato kaip kilnę, kaip verta dėmesio, verta pagarbos damą ir kuri be galo jį traukė. Bet, kaip sakiau, jis negali dabar šiuo metu jums pateikti kažkokių pasiūlymų, nes yra kliūčių. Yra kliūčių. Ir tos kliūtis yra labai svarbios ir labai rimtos. Nes jeigu jisai, kaip sakiau, mėgins forsuoti įvykius, mėgins dirbtinai arba kažkaip tai, žinot, pasilikti prie vieno sprendimo, jis gali netekti visko ir jam gali būti labai skaudžios pasiekmes. Tai va, toks pirmasis variantas. Antrasis, kodėl jis ne su jumis ir kodėl jis netlieka jokių veiksmų į jūsų pusę? Keturi kardai, taurių riteris, kardų karalius, įsimylėjėliai ir pentaklių riteris. Atsiprašau, pažas, pažai čia ne riteriai. Taurių riteris, riteris, taurių pažas ir pentaklių pažas. Kodėl man čia riteris, bet čia pažai.
Taip, keturi kardai. Nu, kažkur tai. Matot, riteris. Tarsi riteris, vat kas čia man šiandien, vat antrasis variantas, riteris. Tarsi jis turėtų būti tuo riteriu, bet jis tik pažas. Matot, dvi pažo kortos iškrito. Ir man ant liežuvio galo riteris. Riteris, riteris. Ir va čia netgi keturių kardų kortoje man norisi sakyti, matot, koksai uždarytas, užrakintas riteris. Mergaitės, gal jis iš tikrųjų įkalintas šiuo metu? O gal įkalintas savo požiūriuose, savo įsitikinimuose, savo kažkokiuose įsižeidimuose netgi gali būti. Ir nieko nesima, nieko neveikia, jis kažko laukia, kažko delsi. Matot, čia tarsi jisai, tarsi sužeistas. Ar nėra sužeista jo širdis? Va čia klausimas. Ar nėra taip, kad jis dabar yra toje žaizdų išsilaižimo sugydymo stadijoje? Ar nėra taip, kad jis dabar mėgina užsilaižyti padarytas žaizdas? Bet žinot, mergaitės, matot, pažas taurių su tokia arfa ir kitoj rankoje jo laikomas laiškas ir greičiausiai tai yra meilės laiškas. Tai yra vandens stichija, tai yra jausmai, tai yra noras lėkti, noras mylėti, noras kristi, noras būti laisvam, noras išsilaisvinti iš to įkalinimo. Va čia ir klausimas, koks tai įkalinimas? Galimas dalykas iš tikrųjų, tiesioginis fizinis įkalinimas. Galimas dalykas jo kažkokios dogmos, įsitikinimai, kažkokie tai neteisingi mitai jo paties sukurti. O gal tiesiog kažkoks įsižeidimas. Bet jis savo sieloje, jis tas įsimylėjėlis, tas su gera naujiena, kuris nori veikti į jūs. Bet žiūrėkit, jisai savo sieloje toks tarsi vaikas, tarsi mylintis, tarsi norintis lengvo gyvenimo. Bet kokį jis save pateikia? Jis nenori pasirodyti tokiu pažu. Jis nori atrodyti iš didžiu, kilmingu karaliumi, kurio žodžio klauso, kurio žodis paskutinis, kuris yra gerbiamas, kuris yra autoritetingas. Bet, mergaitės, galimas dalykas jūsų akise jis toks nėra. Jis jūsų akise tik tai tas menkas pažas, kuris nepatraukia jūsų. Bet žiūrėkit, kokie jo meilės sparnai. Jis nori tos meilės, jis nori būti mylimas, jis nori mylėti, jis nori suteikti savo damai ir sau, žinoma, tą meilės pojūtį. Žinot, vyresnysis arkanas įsimylėjėliai. Tai pirmiausia, tai rodo, kad jis yra be galo laimingas, kad jis pažino jūs, kad jis galbūt turi galimybę, turi šansą gauti jūs, pasiekti jūs. Bet greičiausiai jis neišnaudoja ir jis nėra pasirengęs. Jis viso labo tik pažas. Ir kol jis iš tiesų netaps tuo realiu jums vertu vyru, o jis tą tikrai jaučia, galimas dalykas, jis bus toks delsiantis. Arba dar žinot, kas yra? Jam nereikia kažkokių labai rimtų ir aukštų frazių, aukštų materijų. Jis iš tiesų nepaveža to. Jam reikia daug išmokti dar šiam gyvenime, nepriklausomai nuo jo amžiaus, kokio amžiaus jis bebūtų pasiekęs. Jis daug ko nesupranta, jis neturi kantrybės,
Jis tarsi, matot, tarsi subrandina savo jausmus, tarsi jau save, kaip čia pasakyti, įkaitina ir jau eis, jau pasakys, jau viską išreikš, jau išdainuos savo jausmus. Bet ant tiek susireikšmina, ant tiek vėl prisimena, kad jis save toks keliantis į aukštesnės pozicijas ir jis vertas paties geriausio ir tai jam užkerta kelią. Jo ambicijos, jo tuščios ambicijos, jo tuščia garbėtroškiškumas ir gal netgi tas dirbtinis noras pasirodyti tokiu svarbiu, kokiu jis nėra. Tai va. Ir tas toksai dėlsimas ir gaunasi. Va toks pažas. Tai va, toks antrasis variantas. O meilės jis nori. Ir dar čia, žinot, jeigu antram variante jūs nekreiptumėt į nieką dėmesio, jeigu jūs jį priimtumėt tokį menką vertišką, netgi sakyčiau, ir silpnesnį už jūs, viskas būtų gerai. Bet matyt, jūs esate per stipri jam. Jis nepatempia tiesiog. Taip, trečiasis variantas. Kodėl jis nedaro žingsnių į jūsų pusę? Bet dar noriu priminti, kad šita dėlionė tiems, kurie nėra kartu. Nes jeigu jūs esate kartu ir tarp jūsų viskas gerai, tai šita dėlionė tikrai netiks. Nes čia tiems, kurie ne kartu. Taip, penki pentakliai. Mirtis. Žvaigždė. Šešios taurės ir dvi lazdos. Na taip, aišku, kad ne kartu ir kad... Matot, kaip tie nabagėliai, ubagėliai, šlubi, luoši, akli, šlubuoja, krypuoja per aikštę, pasiramščiuodami vienas į kitą. Ir čia man, žinot, toks noras sakyti, yra draugelių kompanija, kur vienas kitam pritarė. Galimas dalykas, jis čia pasitarė su draugais. Visi nubalsuoja vienbalsiai, kad tu pats šauniausias, o ji niekam verta, nieko verta. Ir žodžiu, jie vat vienas kitą paremė ir savo žinot. Ir jiems gerai, ir jie ten kompanijoje pasitarė ir draugauja. Bet žinot, kokia draugų kompanija bebūtų tvirta, ar tie patarimai, nors jie ir menkavertiški, bet jiems kaip tuo metu atrodo labai verti, vis tiek žmogaus, o juo labiau vyro, širdis trokšta moters. Ir kai vyrai dažnai pabūna be moters, kaip jiems reikia pasikeitimo, kaip jiems atrodo, kad jie dabar nugriaus kalnus. Bet ko gero, mergaitės, čia gali ir įvykti kažkokie labai rimti pasikeitimai. Matot, mirties korta. Jam pačiam įgryso tas, ta būsena jo paties, kai jisai negali valdyti pat savo likimo, pat savo gyvenimo ir kai jam nesiseka. Jis galvoja apie jūs, jis jūsų labai ilgisi. Jis galvoja, kad praranda jūs, kad neprarastų visiškai su visam, jam reikia kažką keisti. Galimas dalykas, jis žinot, pamatys, kad tie draugai neduos jam gero postumio šitam gyvenime ir net neš labai gero daug. O kaip tik, kuo greičiau jis ištrūks iš tos kompanijos netikusios, tuo greičiau jis pasikeis kaip asmenybė, kaip vyras ir galimas dalykas susigražins jūs.
Nes matot, 6 taurės. Jis prisimena, jis svajoja. Jis atsimena akimirkas, kokios buvo malonės, geros su jumis. Jis atsimena tuos virpuliukus širdyje. Jis nori tų akimirkų ir vėl. Ir žiūrėkite, 2 lazdos. Jis planuoja, mergaitės, jis planuoja pas jūs. Turėkit kantrybės, nes jam įgris ta jo vyriška kompanija, niekam tikusi, ir jis imsis pasikeitimu. Tai čia labai akivaizdu šitam 3 variante. Bet tik tais klausimas, kiek laiko dar praeis ir kokia žala jam kaip asmenybei bus padaryta. Ir ar jūs norėsit, būdama žvaigždė, ar jūs norėsite jį priimti atgal? Va čia klausimas. Bet kad jis svajoja ir planuoja ir jo širdyje prisiminimai gyvi ir jis nori vėl ir vėl patirti tas laimės ir palaimos akimirkas ir jis planuoja kažkokius veiksmus. Ar planuos bent jau. Bet, kaip ir sakiau, reikia tam tikrą laiką duoti jam suprasti, kad tie draugeliai jį tik tai, žinot, nuskurdins tiek dvasiškai, tiek fiziškai ir visaip kitaip. Ir jisai imsis pasikeitimu. Taip, toks 3 variantas. Na ir 4. Kodėlgi jis nedaro jokių veiksmų į jūsų pusę? Taip, lazdų tūzas. Imperatorius. 5 kardai. Velnės. Ir lazdų riteris. Lazdų tūzas, mergaitės. Ir imperatorius. Vau! Oi, koks vyras, koks čia vyras. Bet panašu, kad jis iš tikrųjų čia labai toksai. Vyras, vyras, vyras. Ir žinot, jis labai... Pirmas dalykas, aukštos nuomonės apie save. Labai tokio... Kaip čia pasakyt, jisai labai... potencialus vyras. Pagal šitą kortų derinį. Tiek fiziškai pajėgus, tiek pasiekęs arba bent jau turintis potencialą pasiekti šitam gyvenime aukštumų. Ir galimas dalykas, jis jau pasiekęs ir turtų prasme, ir verslo ten pavyzdžiui prasme, ar padėties visuomenėje prasme. Bet kitas dalykas, jis labai patrauklus ir moterims. Galimas dalykas... Šitas vyras yra išlepintas moterų dėmesio, nes jis yra gerbiamas, jis yra su padėtim. Galbūt jis yra, kaip čia pasakyt, užimantis tam tikras pareigas, tam tikras pozicijas žmogus. Arba jeigu ne, tai bent jau kažkokie įsitikinimai moraliniai, arba jo pažiūros, arba jo intelektas galimas dalykas yra toksai tikrai aukštas. Galimas dalykas jis labai išsilavinęs, arba išprusęs, arba inteligentiškas žmogus. Bet tuo pačiu ir turintis ir didelį potencialą kurti, judėti, daryti didelius dalykus, didelius darbus, kūrybiškas gali būti žmogus. Kuriam, aišku, tokiam žmogui tenka ir
didelė emocinė našta. Matot, krenta 5 kardai. Tai tokiam žmogui yra tikrai įvairių kliučių. Jisai turi įveikti tas kliūtis, jis turi kovoti, jis turi susidurti su nesažiningumu, jis turi apginti savo tas aukštas pozicijas. Jis turi apginti savo nuomonę, savo aukštas pozicijas, jis turi toliau eiti per gyvenimą. Ir panašu, kad šitas vyras viską yra išsikovojęs per šį gyvenimą. Savo darbu, savo protu, savo pastangomis ir jam visa tai tikrai nelengvai atiteko. Ir vis nuolatos jam reikia kovoti. O plius dar, kad jisai toksai, žinot, potencialus vyras visapusiškai. Aišku, ir tas šėtono gundimas visuomet egzistuoja. Galimas dalykas tai neištikimybė. Galimas dalykas jis mergišius. Ir labai, labai galimas dalykas, kad pagal šitą dėlionę jisai net, žinot, kodėl jis ne su jumis? Todėl, kad visos su juo. Galimas čia toks dalykas. Čia nekrenta konkreti moteris kažkokia ar būtent kažkas. Čia, žinot, toksai yra įtemptas jo gyvenimas, įtemptas jo gyvenimo būdas. Jisai daug, daug veikia šitam gyvenime. Įskaitant viską. Įskaitant darbus, įskaitant bendravimą, įskaitant pinigų uždirbimą, įskaitant moterų kiekį. Čia labai panašu, kad jis gali būti mergišius. Ir jisai, žinot, lazdų riteris, tai jisai toksai judantis. Visur, kur jam reikia dalyvauti, visur jam reikia matyti, visur jam reikia įsikišti, visur jam reikia pabūti, su visais pasisveikinti, su visais pabendrauti, su visais pakalbėti. Ir jisai toksai, žinot, judrus. Ir čia visai galimas dalykas, kad jisai verslininkas, kuris juda, daug keliauja, daug keičia vietą gyvenamąją arba negyvenamąją, pavyzdžiui, bet verslo reikalais labai daug juda. Ir visam tam sumišime, jis aišku ir daug pasiekia, ir daug išsikovoja, daug turi, bet jis ir pasiduoda tam gyvenimo tekėjimui, tai sroviai, kuri jį neša. Jis nevengia nei kažkokių atsitiktinių santykių, nei kažkokių tai pasilinksminimų, nei kažkokio dar ten greito malonumo. Bet jisai tuo pačiu ir rimtas. Ir gyvenime poziciją turintis. Ir gana tvirtą poziciją turintis. Bet jisai toksai, žinot, gali būti ir vėjavaikišku, kai jis nori, bet jisai gali būti ir labai rimtų, kai jisai nori. Tai va, čia toks labai labai panašu. Ir netgi, žinot, man čia labai labai tai gali būti arba dviniai, tai gali būti arba vandenis, arba nebūtinai tai su ženklu galima zodiako susieti, bet vat kažkaip man tos savybės vis išlenda čia kalbant. Tai va. Tai va taip, toks ketvirtasis variantas ir todėl greičiausiai jis ir nesu jumis. Tai neliūdėkit, mergaitės, jeigu tie vyrai nesu jumis, nusispjaukit ir ieškokite to, kas bus su jumis. Neliūdėkite tikrai dėl vyrų, patikėkit. Jie neverti nei vienos mūsų ašaros. Vyrai bėgs tada paskui mus, kai mes būsim išdidžios ir žinosim savo vertę. Sėkmės, iki.